Labas sekmadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Jūs kviečia Prienai ir Prienų Birštono Vytauto komanda šiandien metantį iššūkį Kauno Žalgiriui. Simanausko kelio traumą turi patyręs ir Denisas Lukašovas. Kelvinas Bristolis pirmininkas 7. Na, čia įdomus vėl. Čia Prienų žaidimas. Čia Prienų žaidimas. Trys rungtynėse, kuriuose Makabis tiesiog neturėjo jokių šansų. O čia atrodo Prieniškiai. O, čia nelatimo kamuolį iš Vasilijaus. Jau turėjo būti. Taip, geros pozicijos nebuvo siemęs, o čia bolų derinys. Vienas pataiko, kitas asistuoja. Kitai klesni ir jie, aišku, atlieka štai tokius kur kas saugesnius metimus. Prienus ir gali. Pristalio klaida. Opa! Ir iš viršaus. Bravo, savo jėgomis jis tikrai turi. O, dabar čia. Visiškai pasireikšti iš esmės tik tai Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Pataikys Micičius, Paulius turės rezultatyvų perdavimą. Jis pasiūlys. Turi atkovotą kamuolį po varžovų krepšių. Svarbiausia rezultatas, ne? Ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... Kamelas bandys kovoti su Kavaliausku. Kamelas siautėjo toliau. Trečias krepšys iš eilės. 3 iš 3. Visi kiti žaidžia savo žaidimą. Ir vėl lengvas numetimas prie 3 taškų zonos ir niekas nedengia. Ne tas. Vaitas irgi sustabdytas. Na, pataikė Jankūnas. Vargu ar gali pasakyti Lietkabelį, kuris turi net 5 pergalėmis daugiau ketvirtoje vietoje. Va taip turi. Apskritai, kad žalgiriečiai karts nuo karto būtent atakuoja iš tolimų distancijų. O čia irgi vis. Naujo rekordo dar reiks palaukti. Beno. Vos trečias. Ką darė broliai Bolai, tik kartu šį vakarą metęs iš toli taikliai. Brodusui dar vieną šansą suteikė Šeškus. O Justas Sinica pagerina. Pagerina BCFL LKL rekordą. 18 tritaškių nuo šiol. Geriausias tritaškių rezultatas. Ir yra gerai, bet praleis 118. Buvo šiek tiek per daug. Kągi, sveikinimai Kauno Žalgiriui. Ekipa iškovojo dar vieną pergalę. Dar labiau sustiprinę savo padėtį turnyro lentelėje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.